стільки розділ, і все тільки. А що це грати? Курси не дала. Курси не дала. Курси не дала. Курси не дала. Без діалу, пару діалу, я теж. Ой, історія апі шіта вежбуті. Gyveno žmogus su šeima, mirė jo šeima ir jis pradėjo keršyti. Kai vienas žmogus lieka, tai dingsta nežinia kur. Manoma, kad nužudo tas, kuris buvo su šeima. Jo. Čia reklama. Kur? Tintulį. Gerai. Tai ką veikia? Nieko. A gal pasivaikščiot? Tinkim. Gal geriau į muziejų tokį Vilnių skaičiau internete apie jį. Galim. Ai, aš jau turiu. Ką jis ten veiks su Diana kartu? Sunku įsivaizduoti. O tai toli tas muziejus? Ne, čia 2 km. A, tai netoli. Galima autobusu davažiuoti. Laisvai. Turi talonėlį? Ne. Ir noriu dvinuką. Kiek išmatėjo kažkoks pagavai? Aha, tu 7, o tu?